Katinas, kuris mėgo vaikščioti vienas, pagal Kiplingą. Scenarijaus autorius Erdmanas, režisierius Snieško Blotskaja, dailininkas statytojas Trusovas, kompozitorius Geviksmanas. Filmą lietuvių kalbai garsino aktoriai Aurelija Mikušauskaitė, Barbara Abramavičiūtė, Petras Likša, Algirdas Paukštaitis, Balys Bratkauskas, Juozas Jaruševičius. Lietuvos televizijos studija. Tai buvo, tai atsitiko drėgname laukinėme miške. Tai senais laikais, kai naminiai gyvuliai dar buvo laukiniai. Laukinis tada buvo ir katinas. Jis visur mėgo vaikščioti vienas. Žmogus taip pat buvo laukinis. Nepaprastai keistas buvo žmogus. Ir niekada jis nebūtų tapęs tikrų žmogumi, jeigu ne moteris. Ką tu čia veiki? Aš čia gyvenu. Ir laukinis gi tu gyveni tokioje drėgmėje. Eime. Štai kailis, apie tokį aš jau seniai svajoju. Štai tavo namas. Nusivalyk, mielasis, kojas. Tegul pas mus būna švaru. Ar netiesa, jauku? Labai. Tuojau užkursiu ugnį. Tai buvo pirmasis laužas pasaulyje, užkurtas moters rankomis. O, mano draugai, o, mano priešai, nujaučia mano širdis, ne prieš gerą vyras ir moteris užkūrė tokią šviesią ugnį. Pamatysite, ateis nelaimė. Eisiu pasižiūrėti, o paskui papasakosiu. Man atrodo, tenai gera. Katinė, eime su manim. Na ne. Aš katinas, mėgstu vaikščioti vienas ir einu ten, kur noriu. Tuomet aš tau nedraugas. O, pelė. Aš šikšnosparnis, čia gyvenu. O ko tu atėjai čionai? O kodėl aš negaliu ateiti, ja? Aš katinas ir vaikštinėju ten, kur noriu, kur sugalvoju. Tamsią naktį nemato akis, piktas priešas galanda dantis, Gaulė, sakyk, kas per svečias atvyks.
iš laukinio miško, laukinis padarė. Ko tau reikia? Pasakyk, mano priešo žmona, kas čia taip maloniai kvepia vidury šitų laukinių miškų? Čia. O, mano priešo žmona, numesk dar tokį pat kaulą. Jeigu tu naktimis saugosi mūsų olą, na ir padėsi mano vyrui medžioti, aš tau duosiu tiek kaulų, kiek tu tik tai panorėsi. O, ji labai protinga moteris. Labai. Vis dėlto aš protingesnis. O, mano draugo žmona, aš visada padėsiu tavo vyrui medžioti ir saugosiu naktimis jūsų olą. Ach, koks kvailas šuo. O ką čia reikia laukinių šuo? Jo vardas jaunelis šuo, o pirmasis draugas. Ir jis liks mūsų draugu amžinai. Kai eisi medžioti, veskis ir jį kartu. Ieškok. Kodėl iki šiol laukinis šuo dar negrįžo? Eisiu pažiūrėti. O paskui papasakosiu. Katinė, eime su manimi. Ne, aš katinas. Ir mėgstu vaikščioti vienas, kur sugalvoju, ten ir einu. Laukinio miško, laukinis padarė. Ko tau reikia? Tu mano priešas, mano priešo žmona. Atsakyk man, kur laukinis šuo? Tu ne šuns atėjai čia, o šieno. Štai, tos skanios žolės, kurią išdžiovinau prie ugnies. Taip, tu teisi. Duoki man šieno. Ji labai protinga. O mano ponia, mano pono žmona, už šį kvapnų šieną aš amžinai būsiu tavo vergau. Nešiok jį, niekada nenusimk. Ir 3 kartus per dieną tu ėsi šitą kvapnų šieną. Oi, koks kvailas tas vargšas arklys. O kad čia veikia laukinis arklys? Dabar jis ne laukinis arklys, o pirmasis tarnas. Ir nuo šios dienos medžioti josi ant žirgo. Žiūrėk, kas eina. Įdomu, kas čia dabar bus? Nieko ypatingo ir nieko įdomaus. Įsitikinęs, kad dabar pasikartos ta pati kvaila istorija su šienu.
ką čia veikia laukinė karvė? Ji dabar vadinasi ne laukinė karvė, o gardaus pieno davėja. O, nieko skanesnio nesu gėręs. Kitą dieną nė vienas laukinis žvėris nėjo prie uolos. Ir katinui, norom nenorom, teko eiti vienui vienam. Tu iš laukinio miško, laukinis padarė. Kogi čia atkeliavai? Aš katinas ir vaikštau vienas, kur noriu. Štai ir dabar atėjau tave aplankyti. Pavėlavai, laukinis padarė. Daugiau man nebereikia nei tarnų, nei draugų. Aš ne tarnas ir ne draugas, aš katinas. Ir vaikštau, kur noriu. Tai ir keliauk iš čia savo sveikas. Kur tik nori. Bet mano priešo žmona. Nejaugi tu niekad neduosi man paragauti to balto ir šilto pienelio. Tu tokia išmintinga, tu tokia gražuolė. Taip, aš žinojau, kad išmintinga, bet kad aš esu gražuolė, nežinojau. Už tai tu pagirk mane. O ne, šito nesulauksi, ne. O jei sulauksiu? Na, jeigu nors kartą pagirsiu tave, ateik pas mus į olą, kada tik panorėsi. O jeigu tu 2 kartus mane pagirsi, a? Šito niekad nesulauksi, ne. O jei sulauksiu? Tada ateik ir šildykis prie ugnies. O jeigu tu 3 kartus mane pagirsi, a? 3? Tada 3 kartus per dieną gausi pieno, kol gyvas būsi. Tu įėjimo į olą užsklanda. Ir tu karštojo olos ugnie, ir jūs pieno puodynės. Būsite mano liudininkais. Atsiminkite, ką pasakė mano priešas, mano priešo žmona. Prabėgo daug metų, o katinas, kaip ir anksčiau, vaikštinėjo vienas, kur norėjo. O, seniai mūdu nesimatėm. Kaip gyvuoji? Puikiausiai. Vaikštinėjau, kur tik noriu. Aš žinau naujieną. Oloje kūdikis. Naujas naujutėlis, mažas mažytėlis, storas starutėlis. Ir moteris jį labai myli. O ką mėgsta kūdikis? Kas minkšta ir švelnu, o paskui, kad su juo žaistų. Puiku, jeigu taip, mano valanda atėjo. Lauk manęs rytą. Tuojau aš jam parodysiu raganosį. Ach, koks kvailas vyras.
Imk, žaisk, o mamai reikia dirbti. O mano šeimininkė, šeimininko sūnaus motina, kaip gražiai žaidžia su tavo kūdikiu laukinis padaras iš laukinio miško. Šaunuolis laukinis padaras. Aha, tu pagyrei mane. Ir štai aš čia ir ateisiu į olą, kada norėsiu. Nagi, prisirišk prie siūlo špulelę ir tampyk ją grindimis. Ir kūdikis juoksis garsiau, negu dabar verkia. Kaip šauniai tu sugalvojai? Štai ir antrą kartą tu mane pagyrei. Dabar aš sėdėsiu prie ugnies, kiek tik norėsiu. Tai tu savo burtais pašaukei pelę. Ai, ne. Oi, koks tu šaunuolis, koks tu vikrus. Aš 3 kartus tave pagyriau ir dabar 3 kartus per dieną gausi pieno, kol gyvas būsi. Kai vyras grįžo iš medžioklės, moteris jam papasakojo apie savo sutartį su laukiniu katinu. Susitarkime ir mes. Gyvenk uoloje amžinai, bet jeigu tu gaudysi blogai peles, ar nelaiku pasipainiosi man po kojomis, aš šitave paleisiu, šitą batą. Ir taip, kaip aš elgsis visi tikri vyrai. O dabar aš noriu miego. Laukis čia! Atnešk batus, pašauk šunį ir nuramink kūdikį. To jau, mielasis. Drauguži, į vietą. Jeigu moteris atneš jam batus, tai nebus tokia protinga, kaip atrodė. Kodėl? Šiandien aš pasipainiojau po kojomis. O jeigu rytoj pasipainios jinai, Nejaugi tu manai? ateitis parodys. Kis. Eik namo. Na, Jis miega. ateisiu, kai panorėsiu. Aš katinas, mėgstu vaikščioti vienas. Kur sugalvoju, ten ir einu.